Kur tau banka, daug nešam. Ką, rokeris? Gerai, gerai, tada tuo mes susistyguojam viską. Va čia, ne. Ką? Galėsiu mani telefoną, kad tu tą žvejoji po vandenį. Gerai, galėsiu. Iki. Tegau su tuo fotkinam, yra fotoaparatas normalus, čia su muilinėm. Tai geriau pasimt, oi. Tai šventis jūsų, da kalėdinė dėlą. Gerai. Irgi už stalo. Visus nubalsuotų. Nu, čia žvėlus vaizdas geras. Tik vienas. Galime jūs pasakyti. Arčiau. Tai labai vietos nėra tai. Fotografas su fotoaparatu būna.
Palaukit, dar daugų yra, paskui brolių. Su dedeliu anūkai? Anūkai. Vieno nėra. Anūkai kronai. Balbatuoja. Balbatuoja. Anūkai. Jūs tai parveši? Jūs tai. Agi, parveši Lietuvą. Taip. Eik, greitai. Jau rytas išaušo. Ši naktis. Ir vienas veiksma. Neprisimenu, kad dedelis būtų, kada nors juodas, juodais plaukais, toks prisiminimas. Atsimenu, kaip mes ten kažkokias arklius ar ką po vaikščius po miškus, kaip dedelis birbynės išmokė mumis gaminti. Ir dabar dar atsimenu iš kvėlpos, iš drožti, dabar pagaminčiau tokią pačią birbynę. Prisimenu, kai matematikos laukdavo, kad aš nemokėčiau kokį užduotį spręsti. Atimdavo iš manęs. Ir taip norėdavo, kad tik tai spręst. Nu, Romai jisai daug padėdavo. Nes jeigu pats jau nemokėdavo, tai eidau pas Litauską mokta, kur pats, kas gyveno pas babytę. Nu, man būtų išlengiau su matematika, bet vis tiek kartais būdavo, kad padėti reikėjo didelį pagalbos. Ir dabar. Tai tikrai va toks labai geras prisiminimas, dar prisimenu. Kai Kantrymuose gyvenom, nu čia Romas sakys, iš kur tu dabar prisimeni, jeigu vakar neprisimeni, kas buvo. Aš jau žinau, ką vienavo pasakys, bet prisimenu, kaip buvo vieną kartą. Po tokiu metu, prieš 60 metų, buvo iškrito sniegas. Lakrūčio mėnesį. Ir mes, stop, aš pasakysiu iki galo. Ir šitą, atsimenu, kad mes rūbūtinės nuo kartu čiuožės ir dedelis ateina, močiutėj dantis skauda, reikia važiuoti reogalą taisyti dantų. Ir atsimenu, kaip išvažiavo močiutė ir dingo keliom dienom. O grįžo su tuo dantų skausmu, kur čia sėdė, iš dešinės pusės ir pasivežė, dantų taisyti išvažiavo, o pasivežė Marijoną iš reogalos. Štai man dabar dantis kauda. Taip. Su rūgutiu. Kaip? Ne, dar aš atsimenu, kad buvo tada pasnygę. Tikrai, va, lapkričio 20... Kas ir pasnygų, ne lapkričio. Anksčiau. Gali būti ir anksčiau, bet aš atsimenu. Galiu pasakyti, lapkričio 20. Kaip ten dantis galvoju, taisi, kad su kūdikėliu mama grįžo. O tu Mario atsimenė? Atsimenu, kai su rūgutiu parvežė. Dar labai geras prisiminimas, ne geras prisiminimas, bet toks va, išlikęs man. Nežinau, kuriais tai metais buvo iš Kantrymų dar. Kai dedelis nusipirtų koją. Koją. Kai buvo iš parto. Tais pačiais aš irgi tai galvoju. Nusikirto? Įkirto? Nes kai patėjų, gal koja netrodė, kad jinai ten, ja, kad jau tiesi numestiau dar pusę koją. Bet aš kažkaip susidėjau. Bet mums vaikams tai dar buvo siaubo, siaubo. Ir visur dedelį vidėjo mama. Ir atsimenu, mes buvom daugia vaikis šeima, mūsų šeši vaikai. Bet kai aš pagalvoju dabar, va daugia vaikis šeimos, pasižiūriu tą televiziją, LNK arba TV3, rodo ten visi tiesiog skursta ten taip panai. Buvo sunkus laikai, aš atsimenu, man aš daug dedelio atlygime pamačius. Bet mes sugebėjom taip pragyventi, kad aš niekas neatsimenu. Aš neatsimenu, kad kada nors trūko mums maisto. Visą laiką mama pridarius, padarius ir uždegdavo.
Užtekdavo. Maistų trūko, bet vis tiek malonavo kažką. Aš atsimenu tos blynus visą laiką, tai jie labai skanus. Aš kartais juos švilpinu. Atsimenu, kai dėdelis išeidavo, vaikus reikėdavo išdaryti ir reikėdavo šitą. Atsimenu, kai šitą dėdelį sugalvodavo, kaip metu prasės. Nuėdavo į mišką, sušautuvo, paklausim. Sušautuvo į mišką, proponeriavo, prišautuvo zuikių, šernų visokių, valgė, turėjo stirnų visą laiką. Bet vieną kartą... Buvo medžiotas, bet atylėtų. Bet mes bijojom labai, aš atsimenu su mama, tik iš girstam šūvį, ar kaimynai girdėjai, ar ne, kad kažkas šūvis miškė buvo. Ir tai buvo jau nuo kantrymo, tas šautuvas keliavo, bet mes su mama, abidvi, kai buvo toks laikas, kai kažkas nušovė briedį, bet ne dedelis. Ir tas pastarvau. Va, su Marijonu norėjom parnešti. Prieš tai taip. A panešti negalėjom. Palauk, tai mažiuką gabaliuką pasiimėm. A girdė. Bet su mama nuėjom, palaidojom tą šautuvą. Aš dabar jį rašau maždaug turbūt kurio vietoj. Aš anksčiau sakydavau, aš galiu... Jūs atiktauti, bet turiu tėvas už dviejų valdų, nu jūs įsikasi. Ta šautuva šita ir... Vieno žodžio, mūsų ten buvo gelbimas. Triušiai, kuriuos laikydavo, atsimenu, jau... Išlakstydavo, jie grįždavo, juos visai kažko. Elka, ne šešių vaikų šeima, kaip va, kiti žiūriu, kad va, dabar šiaip laikai. Tu šešių menų šeimą išlaikyk. Anksčiau irgi nebuvo iš ko tenai gyvenu. Bet vieno žodžio, mano tėvukai, kėjus suktis, gerai gyvenu, o aš dabar norėčiau, kad visi atsikeltų. Ir kilos minutę pagertų mamą, kuri mumis taip labai mylėjo ir kartu tikrai kitai dėkingi mes jeigu čia lietuviškai, tai lenkiškai nemokėsi. Pripat kaimyną keturis rokus. Dabar aš dar pilnai negarantuotas. Nu, nesu. Ta uždavinį, sakau, aš gerai išsprendžiau. Sakau, mes keturis ir mes nematėm akis. Koks tu stulūris? Dėdukai, dabar atkreipkite dėmesį. Pronukai du išvirdo, kreipkite ten dėmesį. Jie kažką nori pasakyti. Ne, stop. Nu, mobilę ką nori pasakyti. Ne, mama nori pasakyti. Nu, klausom. Senelė, dėdukai, aš čia. Dėdukai. Ištrauk viską. Dėdukai. Dėdukai. Nežinu, kur žinu. O aš noriu padėkoti jums, nuo visų anūkų ir pronukių, kad be jūsų nebūtų buvę mūsų tėvų. Nebūtų mūsų vaikystė praleista kaime, kur mūsų vaikai, jūsų pronukiai, to džiaugsmo nepatiria. Ir ačiū jums, kad suteikėt mums tiek vaikystė daug džiaugsmo. Aš dabar dursiu. Nu, tu tavo rodikės, palauk, tad dursiu. Tama mama priminė jūs. Būdavo atvažiuoja mažų sakinį. Palauk, šoma, viskai gerutė, žiūrėk. Roma, vaik. Neskaityk, paskaityk. Roma, duok. Jubilieto ir proda. Sveikina vaikai, anūkai, pronukai. Bučiuoja, dėdelė. Bučki, senelė. Bučki, senelė, bučkis. Dėdelė, nenusisukit nuo pronuko. Dėdelė, ar prisimenat, ką priminsiu prie akcijos? Pijau, irgi, pijau. Būdavo taip. Anūkai atvažiuoja daugiausia kaime būdavo gnyti, donatyti. Dėdelė, prisimenat? Ir būdavo močiutį žodžiai. Močiutį džiaugdavo, sakydavo, va mano pasaulis visas atvažiavo. Agnyti atvažiuoja mažutė su Donata, atveža Zitą, va priminė man. Sako, žiūrėk, tavo pasaulis atvažiavo gnyti, jos anūkį sakydavo. No, sakau, o tokie prisiminimai kažko. Tai dėdukas? Nedukas. Taip, o dėdukas... Padėkite su daug šimtų. Bet tai manukų nėra.
Pirmas anūkas būdavo iš Palangos grįžtam. Bėga, dėdelis nuo karvių pareina. O jo pats anūkas mano audangas buvo. Audangą prisimeni, žinu, ką audangą. Jo, jaugų keturime. Atvažiuojam, reiškia, ir nėra dėdukas ateina nuo ganyklus. Audangas pats anūkas bėga pasitikti dėdelį. Dėdelis tą didelį arkliuką pasijėmės ant rankų nešė. Būdavo šitas mažutės visą laiką nešiodavo. Iš vis labai mylėjo anūkus dėdukai. Išvis. Taip. O dabar labiau myli saugų. Dėdelį gink būdavo man visą laiką. Prisimeni dėdelį? Močiutė, užsiriai tu. Su sinuša, su seserė. Не жду кого-то, и ты пить-то был, пить-то был. А мучите сурикшта. Сурикшта, сурикшта, будем рикштали. Ведотом, я и мигли. Герай, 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 да. Так, герай, герай, пусть клоусов, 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 виска. Я же цимену, ты сурикштали. А где? Aš 3 hektarus pasimėjau, kad labai gražus atrodė, kad dabar vieną hektarą dar nesudėmės. Na ir kas buvo? Audangą prašiau į talką, pastačiau į vagą, tai tiek jisai laiko buvo, trumpai. Ir žadėjau aš jam ten irgi pinigų, aš ten būdės prašau, uždirbčiau tais... O, pabėgo. Taip užpikau, vakare ateinu, dabar galvo primūkščiu staugą. Tai kurgi, po skvernu dedeliu ir močiutę abudo, tas augantas. Alba galvai mėlėjai, ten augino jį, sakai, ne mažėnus. Vėki mokybos iš augino alba. Rezultatas įdomus galvo. Kiek būtų žengdom, nes mes būtų negali dirbti to vietą. Reikia atsiskirti, reikia nuo kės, kaip galvai, verkia, žinok, močiutė verkia, atras verkia. Atsiskirti, reikia, čia jam nereikėjo. Gal išėsiu geresnę poziciją aš? Čia išėjo gerai. Bet šoks iš tą pusę visokia, tai man išėjo geriau. Paskui jūs tai bus, kai bus vadinimas, paskui važiuos. Gerai, gerai, gerai. Yra savi veikla. Умаю. Thank you.
internetas. Mes nežinome kam, bet gyventi. Kurti ir juoktis pasaulį puiku. Nes ir tai, ką mes esam iškenti, vienas tik prasiveržia džiaugsmu. Mes nežinome kam, bet darbuotis. Per šešias įtempimo dienas tenka mums. Ir tada vainikuoti. Galim švęsti šventės prabangės. Mes nežinome kaip. Kuo būdu, bet vien ieškant įglosto švelniai, po gilių abejonės naktų, purpuriniai dangaus spinduliai. Ir pro ašarų tyrus lašus šviečia aukštas dangus. Su gimtadieniu, dėdeli. Nu gerai, dar dėmesio. Miglė, man atrodo, jūs ne tik vendigarių skyrėt, o dar biškį 5 dienos atgal mūsų buvo jubiliatas Marius. Marius. Mariau, čia man kažkas primena Krakenau. Nu, klausyk. Mariau, gyvenimas kaip muzika. Muzika reikia kažkokiu tą instrumentu groti. Mes turime muzikantų šiandien, bet aš palyginsiu pianiną. Pianinas turi baltus ir juodus klavišus. Balti klavišai yra džiaugsmas ir meilė, juodi klavišai yra nelaimė, nesėkmės, liūdesys. Ir mes norim visi, kad tavo gyvenime grotų muzika tik baltais klavišais. Mariau, ir saugok save, sveikatą, ir Miglė, jų metų. Miglė, Moja. Pakartosi dar. Aš tai nesiprašysiu, bet atėjau, prasipakysiu. O kam tosta pasiūlysiu? Laukia, duosiu! Prašau kėdės į vietas. Nu tosta, tosta, tokį paprastą pasakysiu. Aš dabar noriu padėkoti dėdelį. Čia, Mariau, čia. Nu, dėdelį, už neblogą tokią hebrą. Nu, mūsų, tai sakė, kas sukūrė. Tai aš dėkoju dėdelį, kad nebloga kebra sukūrė. Mūsų, žinai, nesipykstam, nesiskundžiam, jo ir dar turim. Dabar jau, kaip samsas baigis pažiūrėsim. Parduotuvės netoli. Už tai ačiū už brolius, už sesę. Aš tam bedarbiu, pačiu, ne? Bedarbiu. Dabar aš taip šauksiu. Viktorija, einam dabar už Marių dabar gerėmisiu. Tu pasitinkiu. Aš bijau tūlį pateikti. O aš gerai, aš sakėjau už neblogą kebą. Mokas reklamas gavėjo, labai. Gerai, jau viską nufilmavau. Jinai Kėdainiuose antrą, trečią vietą įmą rajone. Kad jums deklamavo Kėdainių rajono antros vietos raiškio skaitimo laureatė. Tikimės kada nors užimti pirmąją vietą. O šoko? Šoko liaudiškas kolektyvas. Koks jūsų kolektyvas? Mokyklos kolektyvas pavadinimą. Vadovauja mokytoja Rūta Plučiuvienė. Tai mokytoja yra... Kaip visi žino? Mėda vaisės, už bilietų žmonių. Su dienų gimtėje į namą
juos jau seniai. Thank you.
Klausyk, Miglė, ateikit, tyliai. Turba, eik nuot. Labai tamsu. Nu, vilmuose va bus jums. Mes važiuojam į sapsėlę. Mes įdėkinojom kiekį lapą. Čia tie kadrai, kur bus atskirai, ne filme. Čia prie stalo, tai Rimas jau vardas. Matau jau akinės. Ačiū labai, ūsis galėjau viskas. Ko jūs jau specialiai ponas Jonai, solenizantė, tėveliai, tėtukai jo, ir dėtukai, ir mariukai. Nu, jo nuskambės.
Praeinam 3 sekundės.
Stopkė. Nu ko, nu karo. Gerai. Stopkė. Nu karo. Nu gerai. Nu ką aš čia sako, vis nuo Petro ir nuo Petro. Einam pasižiūrėsim. Yeah.
nagai, ponas Jonai, su pačiais nuoširdžiausiais, karščiausiais palinkėjimais, mes šį kūrinėlį padainuosime, kadangi mano kolega yra... Būk geras, nedaugėlėje gali bosmos aukštų nuimk, aukštų nuimk. Prieš tai pasidarė. A, dar biškiai. A, labai gerai. A, visai blogai. Nieko baisaus, kadangi mano kolega Mindaugas yra iš Suvalkijos, tai daina ir vadinasi, o tu pašvilbauk į jaunukai iš Suvalkijos lygumų. Specialiai toks muzikinis kūrinėlis, mes dar ne visiškai atsisveikinam, bet jau tokia yra tendencija, kad jau atsisveikinti ir panašiai. O tu pašvilbauk į berniukę. Aš ne. Kūna
vienas raidės. Mano rankose mergaidės. Aš žinau, bet ne jaunuolis, bet dar tvirtas mano šuolis. Kraujas verdantis į kaitės. Mano paliestos mergaidės. Thank you so much.